Va, damos pasiruošusios. Dabar... Anteliai. Truputį daugiau. Truputį daugiau. Nu, žodžiu, ekstra bus. Bet gerai. Ir tada... Čia štanga 7, bet neparašyta. Bet pitakai, pitakai ir čia 2,5 ir 1. Ir viskas. Nu, pasiruošęs panas? Gerai. Šita, žinai ką, paspauskant šito? Ok. Ir aš paspausiu, žinai. 3, 2, 1, spaudžiam. Pausto turi užšokti, nežiūrės. Dar liko minutė, kiek čia, minutė kiam 5. Gerai, imat iš karto trasterius. Let's go, let's go, let's go, let's go. Foto, right. Foto,
minutė dar liko. Kalbėkit tarpusavį. Kiam sekundžių. Let's go. Gerai, šaunuolės. Opa. Opa, gerai, šaunuolės. Opa, good. Minutė 50 jums liko poilsio. Faustai, iš karto pasiėmė paskui peržengiai? Jo. Aš pamesiu skaičiu. Paskaičiuosim gal kaip nors. Kaip nors. Tai čia turėtų kaip paušę. Gerai, pusę minutės. Skaičiavai? Iš 14. Gerai, gerai. Tai jau skaičiuokit savo. Kiek turi? Kas iškaimėte?
puikiai. Kad gal paeik. Liko minutė 35. Minutė. Gerai dirba. Ja. Gerai, atgal paeik. Trim penkias sekundės. Dvidešimt sekundžių. Я на стадии, наверное, на секунду, но
vienas ir trys pritūpimai. Ja, vienas pritūpimai, tas pats. Turėtų daryti 5 kartus ant dėlį suolį. Minutė 18. Jo. Ok. Mes tos tankus žemyn. Jeigu lengva, tai tada galite dėti ir po 1-2-5 pradžiai. Kaip? Tu pasiėmės 1-2-5? Pasiūmės, padėti svorį. Pas mus 2-5. Ai, ten 2,5? Tikrai 19. Gerai, puikiai, Faustas. Opa! Gerai, Fausta. Gerai. Per daug? Ne, man viršui balansas. 2,16 lygų. Kamuolė. Sokolė. Štai kada, tai jau kaip ir tada. Aš nežinau, kaip jūs nežinau,
Per čia pagavau naurepą, pradėjau, bet nesiskaičiau taisyklių, kad negalima, žinai, kad turi pabaigti per tą laiką. Ai. Tai čia buvo, kad pasakė, jeigu spėjai atkelti paskutinę sekundę, tai... Ja. Gerai, dar vieną. Opa. Skaitat? Ja. Pato žingsnį, dėl tikrųjų skaitat. Taip. Dabar galim prašiau nusipirkt. Ką, ir dėčiai, kad gali kažką prašiau nusipirkt. Jau. Tai jau, jau. Tai va, tai va.